Ezaramovan biskin beimi vaidiausias, tai numazingi pamėrytvai ezistan presinien prūs. Kas tas per prūs? Beimini esti interesinti visadan preidatvan antran virdan tentiskas. Tentiskas, prūs, tentiska, prūsa, stazentlė eze prūsiskan identitatin. Kas, kaigi sta mazilui paprestun, begi keli ast zmanintiai teli, ast sklaita vidis kaip ratijai. Era, stan suban virdan, ast atmeri mazi eiskintun pastipa kita vidis kai visa vidis kai zmanintiai. Be kas be indirimus esen kada nes pagavons nite tvarai aujimtun reportazins prastai tėt preipalingi as indirimus kai ast stavidai daiktai kvai mazingi reportazin pagautun sparts prastai, natūralai, sparts dabiskai, sta eit, be tu sta segei. Adar kita pavysa stavydė, kai as stavydė daiktai, kvai empirniskai nika neėt. Nu, ik ir as turylai ainut, kai vidant konkretin pratin, arba anga kvaitin, ai as kvaitylai pereit, vai ain stavydin, be stavydin, aulemtin daiktin, be aujimtun sten reportazin, as mazis sten pereitvai, be as talaistin, be jautie kaimeni nika neėti. Nu, ka nika vat nidast meni, aujimtun sten reportas. Be stodinas pagavon smerit vaikas ten per pavystis stavydės. Nu, stazentlė, stati dėsnimai buvai ainutkvai en centru. En mestas centru, en kvai, asta, kanika kitan. Nu, kanika kitan stazentli asa ezistans egregorans. Stazentli kitas bylas egregorsang imperniskai steisan kitan zmanin. Stis paganas paprinus kvei bylytan kita vidiskai, nu, praipinus laitiviskai, angi maskoviciskai. Ainutkui in centru tu stalaibė jau kvaitai pagautin, bei nikai gynėjai. Nu, a dar ik ir pagautun, tu bilai gizeirus, kaigi ainunts gneta, enten, iz ainuntkvai. Nu, vat as ir ezestan pagavon smeritvai, kas ten audasi. Kas pagin, nu, be sarmerivuns, anga as en stavitsmo kontekstu, mazili būt vai prūs, kaigi praipirvins teinu, kvai as ter, nu, mes teinu, kaigi en svaisi kunigistė, sindimai, en prūsiskai tali vidasnai, be kaigi nika kitan emperniskai neegzistė. Be as ir nijautė, kai kanika gneta iz vynen. Stes pagan stavits pracės zastanen identitatin visam kerdan astan galvai. Kaigi stadėlai, be kaigi teinuos, vat tėt vidė, be kaigi pirzdaus tam visam kerdan dėznimai buvai. Kai tentiskas prūs ast stven kvai niast ainunskis. Вот аз дики ендириву се стави ден енделенс на ен местос кој ти винки кај аз перима ен местен, кај ген ен китавитис кан платибен. Бе мене ви саден праверу специалис кај ен клоутенци, ен прусис кан платибен, кај ден сте нас. Ну, праверу один се нас мази ейте бе клоуситен, ну, рамовы рекојт. Ту е за местен ти? Ја, бе праместен кај ден нас има тет, клоусинки. Не свари винги ен ковиден местен, емпирниска местен, ја? Ја, вот ти куниш гарбо при праверу один се стаден, аз јао има ен стан китен. Платибен, ен прусискан платибен, бе, ја унитет ен дели на ка аст зургимен.
Adar ik skaipirodins ten neturylais ten, stavydien, enklausnen, enklatybien specialis kanstaden, ja, astiusinės, kai praveru, nu, as visaden izrink skistans deiktans, kai nebūlai stavydės endėlins, nestaden, as ar viskai jaukia, kai вот та скиста платы прусская платы. Ну вот это станцуба нас и Америкой. Астас та вида ситуация, кай айнут кави да этниска повисц экзисти эн айнут кави смудейкту. Ну при первоединственном мес визвисан паусан видимой formacijans, valstiskans formacijans. Beast Amerikai intikriskai stavydės valstiskas formacijas, be ar kariausias tam pavirpan deiktan, skystan deiktan. Nu, tai, ja, energija, tai net ima, kai energija į laistven, per stans valstiskans pavystins, stas įgistėdant fonan. Nu, tas pagan ir tik prasisinis, ką mazingi imtum per platybin, per prūsans, per prūsiskan platybin, kvai prūsamans būtvai. Nu, tai prasisinis, be naturalai įzait, kai stuvin kvai nikani astanga, prie pirvadinstan kvai ast var, ainun svar spilgarbs. Stuvin mes ikagi mazimai pajustun suit pavirpai, be vaitėtvai prūsiskai digi pavirpai. Ja, tad digi mazingi teikatum svaise platybin subomans. Na, va, tai nu virst vaitėvus varmės peilis, begi nus gini biskin na gubi. Na, svarivingi pavist teikatum svaise platybin asmėrė. Anga ik platybė atstavė, nu, neskista, atli pravėrė visadam dėrytun, be aulaitui. Ik, nu, pigesuot brendų izgnėstun stavydan, kai gerdutun kreivun platybin į svaise aumenin. Kai įsigyvai, kai neikas skystant. Kai įsigyvai, kai neikas skystant, prie pirvadins narvės, kai skystant reportės, žinant, kaip skystant teikant praveru, skystant platybėm, nadėrytum. Ir tas mėrėjus tavo, mes bylaimės za būtins tą jauką, visuose platybė, viskui, mes būtų skystant, a iki jau įzėjimai vynės, tada atstast jau kitą pavysis. Nu, ja, be, tėt, maisai... Vat, antlį, prūsai, būtai prūsai, darvynai, antlį, kvai. Nu, esi stana pavirpan platybin, skystan platybin, as ir pajūtums, kai, vat, as tarpau jas ten virdin prabūtiskan, kai gi sinonimen, stavydin aulemtin sinonimen per stan... Presinien... Nu, ką skvaiti mums gerdant, kai prūsiska identitacija, tai tizėt, kai astavydant prabūtiska. Stazintlis skista platybė pavirpa eza endėlis. Be... Nu, ja, tad begis ten nestintiska endėlins, na. Ten astar staido pravara endėlins, na, kai vidin astar jau kągi pamats energija. A, ką nest tintiska, tu mėri? Tintiska endėlins, na. Nu, pribėra pravaidins, na, ik buvo stavydai tintiskai prūsai, kai vidai buvo kągi tintiskai leitėvi, be prūsą buvo vis kągi valstis. Stadan mes jau neturėlimai stanką. Stadan buvo, turi būtų įstavyti tą pat kreivą platybį, autentišką kreivą platybį, kai viskui. A, kas tu zinti kreivą? Na, kai jis ten gerdutinas, ten įgrigoriską. Aha. Tai tu mėrėsi... Nu, stavyti, kai da aumenį,
en aumenį sėgėjai stavytan viskim kreivon espresinien. Nu, ne tik romiskon espresinien, bet kreivon. Vat stavytą egregorišką platybę. Mhm. Nu, kvait ar pirvaidinasi kanika, ar mimazingi vaistun, angajustun kast armi. Jis tam prabūtiskan. Nu, prabūtiskan, suban prabūtiskan, digi bilai as kerdan, kai prabūtiskan ast stavida platybi, kvai neturime į kerdan be istorijan. Begi istorija faktiskai visadan buvaite ir tai, kad ta perajutkin politiskans pavystės, kai būl mazingi eiskintun kas spagantėt, anga ne kita vidiskai, per Rainan Valstin. Nu, ir Rainan Valst sebeima, be istorijan faktiskai peisai svaisa. Mm-hmm. Nu, tad bestan prūsiskan, praputiskan, ast platybi, vod kai genas paprastan, ka vida neturi istoriją spresinį, sklait istoriją. Zintli, neturi konceptan, kvai bei ką ankstis turi lai būt, vai be ką zintli, ne ast sklaitins, nes ir zdau pragubingiskan, pereingiskan, be tentiskan. Kit, dar egregorai dėlai, aš nevaidu, kas pagin, nu, valstiskai egregorai dėlai sen istorijan. Nu, tenai, tit antikriskai, tenai mans, kaigi brevingi dėlai sen istoriskans konceptans. Tu tas dabar nepapretuns, kas pagin, tėt visan, anga jau sta per zmanins, sparts brevingi, tėt eiskintun, nu, nu, stes pagan ir maisa pratsbai,